Sveikas šaunuolė. Pavasarėja. Nepanašu iš oro, bet čia iš tikrųjų pavasaris. Mes jums paruošėm tokį projektėlį, arba kaip aš vadinu, challenge'ą, kurio dėka jūs galėsit gauti pagalbą, norint numesti svorio, ar kitaip sakant, pasiekti savo tikslų. Kiekvienam iš mūsų reikia laimėjimų, pergalių. Ir tos pergalės mus pakrauna sekantiem darbam ir sekantiem laimėjimam ir pergalėm. Tai mes per svorio metimo challenge'ą, tai yra laimėjimas pagal Jurgį, nes žinot, kad man tai svarbu tie 10 kg, norim įrodyti ir išugdyti jums pasitikėjimą savim, kad jūs galėtumėt imtis rimtesnių, didesnių darbų, nei susitvarkyti tik tai su savo kūnu. Tai čia po šito video rasit nuorodą, kur galėsit užsiregistruoti ir jau balandžio 25 dieną pasidarysim atskirą Zoomą, tik tai užsiregistravusim ir aptarsim visas taisyklės ir tvarkas. O ką jūs gausit toj grupiai visiškai nemokamai? Visų pirma, tai yra mano palaikymą ir prisijungimą prie šitos grupės, nes aš taip sieksiu tikslo su jumis kartu. Kitas dalykas, jūs gausit visas instrukcijas, kaip reikia sportuoti ir sportinės treniruotis, jeigu norėsit, nes mes čia turėsim mano gerą draugą Martyną, fitboxas.lt. Čia turėsim maisto dietologę ir instruktorę Izabelą, Movictus, tai yra klinika, kuri padeda žmonėm susidėlioti, ką valgyti ir kaip per maistą numesti svorį. Ir be abejo turėsit bendruomenę, ir bendruomeniai būsit atskaitingi, ir bendruomeniai būsit motivatoriai jūs, ir jūs motyvuos. Tai jungis prie šito challenge'o, čia kažkur po video rasi nuorodą, kur galiu užsipildyti, aiškiai atsakyk į klausimus, kad galėtumėm tave įtraukti, nes tikrai nepriimsim bet ko, priimsim tik tuos, kurie nori pasiekti savo tikslo, ir tuos, kurie pasiekia tą tikslą, galės pasikrauti naujom pergalėm. Tai ką, laimėjimai pagal Jurgį.